1-2-3, 1-2-3. Labas vakaras visiems. Kas Lietuvoje labai karštas vakaras. Vytautai, kur betavęs? Labas. Ja, visiems taip pat. Labas. Kai okay, Raimonda, labas ir tau. Kaip mane girdit, matot? Nes nežinau, kodėl tas Facebookas, turbūt jisai, nežinau, kaip dinozauras jau kažkoks. Tai įrašas blogas, tai iškraipo video. O dabar tas pats kažkaip jisai. Bet man labai įdomu, čia aišku, biznio tema, bet ko laukiam, kol prisijungs daugiau žmonių. Irgi įdomu, kaip miršta didelės kompanijos arba geros idėjos, kurios buvo ilgą laiką, jos tampa. Tai tas pats Facebookas, kuriame yra ten keletą milijardų vartotojų, ne, kaip jį dabar sužlugdyti, ne, tai milijardai vartotojų, ne, koks kurtas monstras. Nors iš tikrųjų ten, nei greičių, nei kažkokia tai kokybė, didžiulis apribojimas, kiek kartų mane blokavo, be iš vis jokios priežasties, jokių paaiškinimų, tiesiog toks, ne, bet vat sėdim čia, žiūrim, nes įprotis, dabar pereiti į kokią nors kitą. Ne programą ar kažkokią kitą technologiją, kaip sudėtinga. Taip, Ilona, Alisa, Raimonda, taip, sveikinus, Ona, Gerda, labas visiems, smagu iš čia matyti. Na, palaukiam, kad kokie gal 50 prisijungs, tada pradėsim. Jo, pirmiausia, aišku, dėkuoju už jūsų laiką, kurį skyrėte, tai pasistengsiu neplepėtų išėję, o pasidalinti savo suvokimais. Laivus dažniausiai vedu dėl to be abejo, kada pats noriu. Va, rašo dabar. Ir ką reikia padaryti? Sekundę, draugai. Kaip suprantu. Ir ką tai reiškia? Nepasako nei ką padaryti, nei ką. Ir ką. Ir nieko. Ir bus vėl iškarpys ką nors. Nu, va, taip vad gaunasi. Ok. Labai keista. Gerai, nu, ok. Čiagi esminis dalykas, ne grožiai, ne filmas, meninis. Taigi, visus laivus vedu, kada nusprendžiu, kad tai labai svarbu, arba tai paskatinat padaryti jūs savo komentarais, savo reakcijom. Ir va šitos 20 temų, ne, kad būti nelaimingu, ne, buvo labai daug komentarų. Jis suprato, kad tai yra tema, kuri rūpi. Ypač nepykit, visiems ačiū už visus komentarus, ypač komentarai, kurie komentavo žmonės, kurie mąsto neteisingai. Ir nuo šito pradėsiu. Kol dar jungiasi, va, 50, tai pažiūrim šiek tiek minučių porą, ne? Taigi, aš esu Evgenijus, savigos konsultantas, aišku, ir verslininkas, ir kūrėjas, ir rašytojas, ir mokytojas, ir taip toliau, tik nestandartinis. Mane domina žmogaus savigoda, žmogaus progresas, žmogaus evoliucija kaip asmenybės, jo talentų savybių atskleidimas. Ir aš stengiuosi tai padėti. Pats su savimi dirbu. Keičiuosi, bandau, tyrinėju tą pasaulį įvairiais būdais ir dalinuosi tai su jumis. Todėl toks trumpas prisistatymas. Taigi, žmonės komentavo taip, oi, nenoriu skaityti arba ateiti į laivą, kur čia išgirsiu, kaip man būti nelaimingu. Aš geriau įsiu, kad būtų laimingu. Žiūrėkite, logikos tame yra tikrai, tikrai yra, bet pažiūrime. Kas tame yra negerai, kas gali suklaidyti. Skauda pilvą ir sakau, nenoriu galvoti apie tą pilvą, ranka mano sveika ir jinai mane skauda. Tai va taip kartais mes save apgaudinėjam. Ir tai yra esmė, kad nesifokusuok ten į kažkokius dalykus, ne, žiūrėk, mąstyk pozityviai ir taip toliau. Jo? Pasakykit tai sergančių vėžiui, arba kur mirė artimieji ir taip toliau. Taip, tu galbūt. Nu, jausis geriau, mąstydamas pozityviai, bet ar tu išspręsi savyje tuos blokus, tuos problemus? Be abejo, kapstytis tiek šioje, nu, savam kažkokiam negatyviai, nu, irgi nėra prasmės. Reikia galvoti ir apie pozityvą, ir apie to, ko aš noriu, o ne ko nenoriu. Todėl, prieinam, kodėl aš šitas 20 temų išrinkau, kodėl jos svarbios, todėl, kad gi mums pasiekti kažką ir. Nu, tarkim, šiuo atveju būti laimingu, yra kas padeda ir yra kas trukdo. Ir aš šiandien kalbėsiu apie tai, kas trukdo. O taip, turim sutart, kokiam kontekste viskas bus. Ok. Taip, gerai, iš jūsų aišku komentarai. Įdėsiu visas temas. Tikiuosi, šitie tilps. O, telpa. Ok. Pradėsiu nuo pirmos, nes turim tik valandą, tai bandysiu. Gal spėsim visas praeiti.
Tiesiog kažkiek. Ir pliusas minusas pasakysiu, trūkumus privalumus. Palaukit, man turbūt pabėgs kom. Aš galbūt tada dėsiu po vieną temą ar kalbėsiu, jaučiu taip geriau darysiu. Bus fainiau. Taip. Ir kažkas bus ilgiau galbūt. Man gal tai yra aktualiau, ar aš galėsiu daugiau pasakyti. Taigi, meilės trūkumas, kas tai yra? Jau yra įrodyta ir yra atlikti tyrimai, ačiū Dievui, ne, kad vaikas, jeigu jį nemyli, jisai nesusiformuoja net psichiškai, psichologiškai, nu, teisingai, jos smegenys, jo, tampa sužalotos. Tai yra, jos neturi suformuotų savo smegenyse, yra įvairios dalys ir kiekviena dalis smegenų ten pusė dalis. Atsako už tam tikrus, sakykime, įgūdžius. Ne tik socialinius, bet įgūdžius. Reakcijas, norus, svajones, laimę ir taip toliau. Ir atitinkamai, kai kažkas pas vaiko raida sutrikusi ir jisai kažko negauna, nu, tarkim, ar saugumo, ar meilės, ne tokios besąlyginės, ne, kad viskas gerai su tavim bus, viskas ir to pačio saugumo, kad su tavim viskas bus gerai, tavim bus pasirūpinta, pasinu, nesusiformuoja. Tai jau, aišku jau. Bet ir pas suaugusį žmogų. Ne? Jeigu jisai negauna meilės, tai yra jis nesugeba būti tokio aplinkoje, kurį jį myli, kurį gerbia, jis nebus laimingas. Ir tai reikia pripažinti. Ir visi tie herojai, kurie man nieko nereikia, aš ten pati arba pats savo ten protingas, fainas ir toliau, miršta liūdnai ir vienatviai. Todėl mes turim būti tokie, ne pataikūnai, bet mes turim, žiūrėkit, čiagi aš duodu visada sprendimus. Aš nesakau, kad, o! Jūsų nemyli, dėl to jūs nelaimingi. Nu, ką jums su to daryti? O aš jums duodu, ką daryti. Mane domina tik tai sprendimai. Tikiuosi jūs irgi. Taigi, reiškia, reikia apsupti save žmonėmis, kurie, nu, myli vienas kitą, myli jūs, ne? Tai yra, reikia mokintis būti tokiu, kad su jumis norėtų būti. Neverti jūs meilės būtų. Čia manipuliacijos visos tos, kur ten mane priimk, koks aš esu, taip toliau. Jeigu tu esi šūdo krava, nu, kaip tave priimti? Nu, tiesiog tu žmogus. Jo, valdyk save, kontroliuok save. Tai labai svarbu. Tugi žmogus, tu neturi būti bet koks ir tave turi mylėti bet kaip. Todėl būtinai šitą prižiūrėkite savo gyvenime. Taip. Čia irgi labai geras perinantis, ne antras, tai yra blogi socialiniai įgūdžiai. Ką tai reiškia? Tai yra aš nesuprantu žmonių. Aš nemoku su jais komunikuoti. Aš nemoku su jais draugauti. Neturiu draugų. Nemoku, nu, yra lygiai. Jo, būna kitas, žmonės visi blogi, ne, tai čia iš visų, jo. Bet toliau, moku su jais leis laiką, moku su jais kur projektus, moku su jais dirbti, gerai sutariu. Jo, moku juos vesti, arba esu vedamas ir puikiai atlieku savo užduotį. Tai yra blogi socialiniai įgūdžiai. Tai yra mes nemokame, jo, bendrauti, suprasti žmonės, komunikuoti. Vėlgi, paklausit, kaip, nuo ko pradėti? Nuo savęs. Jeigu savęs nesupranti, kas save, nu, savimi, su savimi irgi galima išsiaiškinti. Nu, žiūrėkit, pasakysiu taip iš šono, susimastykit. Insightas. Vienintelį, ką mes galim valdyti, yra smegenys, galva mūsų. Nu, galva, emocijos, bet iš esmės tai yra, nu, mes negalim valdyti nei kūno, nu, kūnas, kas kūnas, susirgo. Nu, suvaldykit savo kūną taip, kad jis nesirgtų. Nepaslystų, nenukristų. Neapsinuodytų. Jo? Jūs negalit kontroliuoti. Širdies plakimo, mirties savo, galit vieną naktį mirti ir viskas. Jūs negalit, o apie kitus jūs iš vis nieko negalit kontroliuoti. Bet jūs galite kontroliuoti, jo, ką jūs kalbat, ką jūs mąstot, jūs galit save, hop, aš labai pykstu, bet susivaldysiu. Vienintelį, ką galim, o tai ir yra atsakymas į viską. Nes iš čia viskas prasideda, ne? Todėl socialiniai lygiai, o ne lygiai, įgūdžiai. Tai yra pirmiausia išsiaiškinti su savimi ir tada, kai jūs jau pradėsite suprasti, o aš ir liūdžiu, ir pykstu, ir pasimetu, ir galiu pavesti kitą žmogų, ir galiu pavėluoti, tada aš pradedu suprasti ir kitus. Ok, taip, klausimas iš Ingos. O kaip jeigu nesulaukia meilės iš savo mamos sesės, nes jos to nemoka išreikšti? Taip, tai yra didžiulė problema, dėl to jūs nesijaučiat laimingos, todėl jūs ieškote meilę, kaip ten sako, nu, kaip būna neištikimi šeimai, ne? Kaip ten, šone ar kaip. Tai tiesiog jo, ieškokite tokios aplinkos. Jūs, aišku, trauks visada tie žmonės, kurie jūsų taip pat nemyli. Ne? Taip pat, nes jums tai įprasta, jūs mokat su jais komunikuoti taip vat blogai, be meilės, be ten tai, ką jūs turėtumėte jaust, kaip kiekvienas žmogus, kiekvienas gyvas padaras. Todėl tiesiog ieškokite gražių šeimų,
žmonių, kurie išaugo meilė. Ir bendraukite, po truputuką išmoksite išreikšti ją ir to užkrėsti savo šeimą. Ir po biškį pakilsite kitą lygį. Pagarba, po to meilė, ten yra lygiai. Lygiai yra įvairūs. Jo. Ok. Deimantė sako, ta savo pykčio suvaldymas nėra emocijų kaupimas viduje, gal tai irgi nėra gerai. Jokių būdų negalima kaupti. Taip. Reikia, žiūrėkit, valdymas tai nesusilaikymas. Kontrolė, nusakykime savęs, tai neužgniuždymas. Suprantat? Tarkim, norėti, nežinau, duoti snukį, bet šypsotis, tai irgi ne kontrolė. Tai reikia nenorėti duoti snukį. Reikia, suprantat, koks dalykas. Bet čia giliau, aš tą mokinu mokymuose, kaip įvaldyti savo emocinį intelektą. Taigi tai yra bazių bazė kiekvienam žmogui. Nu tiesiog, tai visi šitie milijardai turėtų tą mokėti. Nes viskas, kas mumis vyksta emociškai, tai yra tik reakcijos į išorinius dirgiklius. Tik reakcijos. Deimantė, prisiminkite prieš 10 metų, ką jūs pykot žiauriai, o dabar nereaguojat. Kas pasikeitė? Jūs pasikeitė, tie įvykiai, jie vyksta ir kiti žmonės pyksta ant to. Žiauriai. O jūs ne. Tai reiškia, va čia toks tikslas jūsų ir visų. Pasikeisti tokį, kuris, sakykime, nu, sąlyginai niekas nejaudina. Kad jūs suprantate, kad manie kyla jo, emocija, energija arba mano protas išsuko, kaip drįso, kaip gali būti. Gali būti visaip. Visaip gali būti. Todėl čia, sakau, nesivelsim čia dabar, ką viską leisti, dabar mane čia tyčiosi ir išleisiu. Stop. Konkrečiai, per insightus, kaip dirbti su savimi, tą turėtumėt galvoje ir suprastumėt, aha, jeigu to nėra, ką aš dabar įvardinu 20 punktų, jeigu visų 20 punktų pas jūs problema, vadinasi, vienas iš atsakymų, kad jūs nu, ne tiek laimingi, kiek galėtumėt būti. Tarp kitko, irgi turbūt bus labai daug išauks, sekantį live gal pravesiu apie būtent apie visus gūrų gyvenime ir mokytus, kurie yra. Ne apie vardus, nes aš nesimokinu iš nei vieno lietuvių ar kažkur tai, kaip, nežinau, aplinkoj, 1000 km diametrai, ne. Bet iš esmės tiesiog, an kiek gali nuvesti vos visi šitą psichologiją, visi šitie savianalizė, savydo, an kiek gali nuvesti netinai. Tiesiog nekalbėsiu apie kažkokius žmonės, aš neturiu pavyzdžių, kad kažkas veda blogai, aš nežinau šito. Jo, aš nežinau. Aš nesimatuoju su konkurentais ar dar kažkom, aš nežinau, kur ten veda ir ką daro, bet iš esmės aš matau, su ko žmonės susiduria tiesiog ateidami pas mane, bendraudami per pamokose, aš matau, kaip ne taip viskas. Tai vat pravesiu laivės bus pakankamai sudėtingas, nes reikės taip paaiškinti, kad tai netrodytų taip, kad aš pas save kviečiu, aš nekviečiu. Mano mokymuose pati pirma pamoka yra, kaip surasti savo mokytoją. Ir jokių būdų tai nėra taip, kad aš. Tiesiog analizuokit pagal tą metodiką ir mane. Nu, mano mokymus, Aliansų universitetą 12 mėnesių. Taip pat analizuokit, tai yra strategija jūsų gyvenimo. Keturi faktoriai, per kuriuos jūs turite nustatyti. Gal aš gal ne visiems aš pataikau į tenai. Nu, į tos keturis. Taip, Paulius rašo, tiesiog pradėk nuo savęs, viskas, jo, teisingai. Taip, okei. Okay. Okei, okay. Važiuojam sekantis. Vienatvė izoliacija. Taip, okei. Okay. Vienatvė izoliacija. Vienas žiauriausių dalykų, kuris įtraukia. Žiūrėkite, kaip lengviau žmogui. Aš dabar kalbu ne apie atvirą, nuo širdų, socialiai labai, sakykime, reikšmingą asmenybę, kuri negali be žmonių. Jo? Net ir jai, bet ir net šitai asmenybė, nu, žmogui, gali būti tokie dalykai kriziniai, kur geriau pabūti vienu, nu, viena. Nekomunikuoti, visi erzina, ne, sakykime, alė tokia, depresija ir taip toliau. Ir tai yra vienatvė izoliacija, jinai įtraukia. Kodėl? Jūs išeinat, jums, kadangi jūs nemokat valdyti, jeigu nemokat emocinio intelekto, jūs erzina įvykiai, jūs erzina oras, jūs erzina žmonės, jūs erzina maistas, parduotuvė, eilės, kamščiai ir jūs susiskleidžiat. Ir atrodo, kad man geriau vienam būti. Aš ten susifokusuoju, aš ten susitelkęs. Tai yra melas. Tiesiog. Jūs nepradėsit sirpti, pas jūs nesuluškoja, jeigu būsit vienatvė ir izoliuoti. Ir ten darysite, jūs neuždirbsit mažiau pinigų. Aš nekalbu apie tai. Aš kalbu apie tai, kad jūs nebūsite ant tiek laimingi, kiek galėtumėt būti. Nes vienatvė ir izoliacija nepadaro žmogų laimingą, kaip tik veda jį labai labai priliūdnų gyvenimais. Nesišypso, jam atrodo, kad susifiksavęs labai rimtas žmogus. Iš tikrųjų, jis yra nelaimingas. Taip, okei. Okay.
O, šitas labai geras punktas, labai geras. O, koks šitas, reikėtų atskirą pravest live, nežinau. Pas mus vat, 9 valandą pamoka, kiekvieną sekmadienį vedu atviras pamokas, nu kaip uždaras pamokas, bet visam universitetui visus metus atsakinėju visus klausimus, kur nemato. Taigi, gyvenimas nesuderinti su savo pagrindinėm vertybėm. Žiūrėkit, labai čia labai plati tema, bet trumpai, jeigu įmanoma pasakyti. Žmogus nebus laimingas, jeigu jis neišjaučia ir nėra, nu, pripažinęs savo, kad ta aplinka, kuriais gimęs ir augo ir gyvena, jo, nu, turi tam tikras vertybės. Ir laikymasis tų vertybių padaro šitos žmonės laimingais. Tarkim, reikia sekmadienį eiti į bažnyčią. Jeigu žmogus ten, nežinau, 25 metus ėjo, jo šeima, jo dėdukai, seneliai, visi ir visa aplinka eina ir jis nustoja eiti, tai yra jis atsisako savo šitų tokių vertybių, ne, nu, vat kažkoks, nu, religinis toks dalykas, kokį norit galit, visi turit, jisai nebus ant tiek laimingas, nes jis toks kaip išduoda dalį savęs. Suprantat, kas yra vertybės. Taip, vėlgi, nesiplėsiu, yra vertybės blogos. Baimės, nepasitikėjimas, reiškia, aš nevykėlis, man nepavyks, pas mane visada, jeigu ten antra pusė, tai kažkoks bloga, jeigu darbas, tai darbdavys monstras, jeigu verslas, tai žlunga. Jo, su šitom reikia dirbti. Nu ir psichologai, psichiatrija, pas mane mokymuose reikia dirbti pralaužti jas, ne? Performatuoti save, kitas vertybės, ok. Bet čia jūs ar vertybės, ne, nu jūs dažniausiai tokios, sakykime, jūsų jau tokio suaugusio gyvenimo. O aš kalbu daugiau apie tokias genetinės, palikimas, seneli, proseneli, ten tėvai, nesupranta, jūsų aplinka, draugai, kiemas ir taip toliau. Žmogus jaučiasi laimingas, kada jis, nu, sakykime, laikosi jų. Nereikia jų bijoti, reikia jas valdyti ir kažkiek koreguoti. Tai yra, nebūkit pasikėlę. Jo, nebūkit pasikėlę. Pavyzdžiui, viena iš tokių, vat, matosi Vilniuje, kadangi Vilniuje, žinot, Vilniečių nėra. Jo, visi suvažiavę ir neduok Dieve kažkur užmeta kažkaip, ai, taigi tu ten iš akių, o tu ten iš pagėgių, ne, aš Vilniuje 20 metų, tai yra gynasi, nors vertybės jų ten, nereikia to, tai yra blogai. Aš kitaip, ilgiuosi savo miestelio, ten kitaip, o ne aš pasikėlęs, aš čia toks, atikė ten degradantai ir taip toliau. Nu, pagaunate idėją, čia yra tokie irgi nepriėmimas savęs ir žmogus nesijaučia laimingas, nes jeigu laimingas žmogus, sakytų, taip, aš iš to miestelio, o įdomi, va, žiūrėk, nuotraukas buvau nesenai. Easy. Normalu. O visi tie blokai trukdo būti laimingais, nes tu bandai vaizduoti save, tu savęs nepriėmi, ne? Ir va, tavo gyvenimas būna nesuderintas su tavo pagrindinėm vertybėm. Na, tai va čia labai svarbu šitą laikytis. Aš dabar nelyginsiu geros, blogos, ten kažkokios vedančios į priekį vertybės, tiesiog vertybės. Laikykitės. Kaip laikytis? Identifikuoti, suvokti. Žmogus, jeigu to nedaro, ką jis darys? Kopijos savo dabartinės aplinkos vertybės, kopijos ir bus nelaimingas. Ir todėl kažkas bando uždirbti pinigų, jam ten depresija, alkoholizmas. Ja? Kitas kaip tik bando gyventi čia ir dabar, nes tokia aplinka buvo, ai, čia baigiai darbą ir davai, jam depresija, kodėl, kokia prasmė aš gyvenu, kodėl aš gyvenu, kas bus. Jo, jis visą laiką apie tai mąsto, jam sako, ką tu čia toks sudėtingas, atsipalaiduok. Jo vertybės, jo visi tie vidiniai, jo. Yra tokie. Todėl, draugai, būtinai laikykitės. Tik aišku, nu, sveikių, sveikų, dorų, gerų vertybių. Taip. Alvida rašo. Jo, gerai, fainai. Gerai, super. Labai, labai gražu, fainai. Taip. Penktas. Nu, čia labai viskas aišku. Visi žino, aplinkiniai negatyvūs žmonės. Privalau vis tiek pasakyti, trumpai žiūrėkite, negatyvus tai nebūtinai keikiasi, tai nebūtinai tai yra marozai, nu, jeigu nežino tokie dalykai, net ten kažkokie, ja? Jie gali būti nuoširdūs geri, tiesiog neišauklėti, grubus, ja? Nebūtinai. Tai nėra negatyvus. Negatyvus žmonės, kurių kalba, veiksmai nukreipti į degradaciją. Duosiu vieną instrumentą, žiūrėkite. Dabar vat, prisiminkite, vat, jūsų beveik 100 žmonių, prisiminkite dabar, atskirkite iš ką žmonės, žiūrėkit, tai gali būti jūsų giminės tėvai, nesvarbu, jie yra kokie yra, bet jūs nebūsit laimingi ant tiek, kiek gali būti šalia jų, tai reiškia, jūs minimizuosit tą buvimą su jais, arba jeigu galėsite, viso gero, žiūrėkit,
Ateinat, pavyzdžiui, nu, nežinau, galvojat, kur eiti pavakarieniauti, arba galvojat, kur norit, nežinau, ten eiti į kiną. Ką žmogus sako? Aš jums dabar iš karto duosiu super instrumentą. Gal kažkas iš jūsų toks pats, jums reikės keisti. Ką žmogus sako? Aš norėčiau pažiūrėti komediją, tai yra pozityvus žmogus. Aš norėčiau suvalgyti, nežinau, ten salotos su tunu. Šitų žmonės pas save. Yra kokie, žiūrėk, čia tik vienas. O kitas sako, aš nenoriu eiti į fantastinį, aš nenoriu melodramos, o ko tu nori? Tik į negatyvą. Aš, oi, nenoriu, salotų nenoriu, sriubos nenoriu, o ko tu nori, nežinau. Suprant, va čia yra, ne, jie ne patys nesupranta to. Jų fokusas į blogį, į degradaciją, į negatyvą, sakykime, į to, ko nenoriu. Atitinkamai jie prieis ir gyvens tą gyvenimą, kurio nenori gyventi, nes jie kiekvieną dieną tik taip galvoja. Ir įtrauks jus. Tu, aišku, pirmiausia, patys įsivadokite nuo to ir jums kažkokio ten varom prie jūros. Oi, tik nenoriu ten, nenoriu to. O ko tu nori? Čia yra va čia. Čia yra programos įdėtos. Jums reikia stabdyti save, kontroliuoti, ką aš pasakiau, smegenys, emocijos, tai yra vienintelis, ką mes galim kontroliuoti. Jo, savo protą, nu, emocijas. Vienintelį, visko kita negalim. Ir todėl sakau, stop. Ko aš noriu, ko aš noriu, ko aš noriu, ką aš darysiu, kas man patinka, kas ne kas nepatinka, kas neduok dieve. Suprantate? Ir viskas pradės keistis. Ok, Eugenija klausia, ar kitus apkalbantys žmonės negatyvus? Nežinau, o aš apkalbu nuolatos kitus žmonės. Na, aš aišku, be vardų ir, nu, kaip pavyzdį. Nu gerai, pagalvoju. Žiūrėkit. Geras klausimas. Jeigu žmogus šneka, matėjai, šitas padarė, sukūrė, wow, nuostabus, pozityvus, skanus, gražus, tegul apkalba, jie sieks. Žinot, būna, nu, tas vadinasi, baltas pavydas, juodas, jo, juodas nori sugriauti kitą, o baltas nori atkartoti kito sėkmę, ne? Arba laimę. Nu, tai okei, okay, bet jeigu sako, ai, pinigų tai turi, bet matai ten, ir va šitie, tai aišku, negatyvus. Easy, geras klausimas. Paulius sako, ne visada galima suvaldyti emocijas. Visada. Tiesiog reikia mokėti metodikas. Parašykit, kam įdomu sužinoti metodikas, parašykite man įdomu. Ne, o kur forma? Alio, mane kas nors žiūri, įdėkit man Google formą, kontaktam palikti. Aš visai pamiršau, gal kažkas norės sužinoti, kaip įvaldyti. Ok, sekundę. Taip. Ok, Ogine, prašau. Gerai, važiuom toliau. Dovilė klausia. Kaip elgtis su tėčiu, kuris visada ras ko pasiskųsti, visas fokus atrodo į trūkumus. Nu tai kaip elgtis? Nu, tai jis gyvena savo gyvenimą, nu savo gyvenimą gyvena. Ką jūs norite jį pakeisti? O ką jis mato su jumis? O jūs, kaip, o jūs matote jo tik trūkumus ar privalumus? Pradėkit nuo savęs, Davide. Jo, jis mato tik trūkumus ar privalumus. Jūs ginėtie čia pasakyti, tėtis mano toks nuostabus, jis tą padarė, nežinau. Mane va, jo, išlaikė, padarė, aš nežinau, baigiau universitetą, dar kažką, ne, kaip pavyzdys. Jūs irgi žiūrit, ne, tai užkrečiama faktas. Tai va, pirmiausia, jūs pakeiskite. Nu ir kiek jis galės pasikeisti. Ok. Va, jo, Aldai, Povilai, kam įdomu, kaip įvaldyti savo emocijų intelektą, tai tiesiog to įdėsim nuorodą ir paliksim savo kontaktus. Nu, arba jums parašys per Facebooką, bet turbūt geriau įdėsim nuorodą ir jums paskambins. Papasakos. Važiuojam toliau. Labai šitas įdomus, bet šiame su laiku taip, nu, okay. Nėra geriausio draugo merginos. Čia labai įdomus dalykas. Įdomus dalykas. Pasirodo, kad žmogus psichologiškai, psichosomatiškai turi poreikių. A, va, įdėjo dabar, gerai, ačiū Viktorai. Va, čia yra Google forma, palikit savo kontaktus, jums paskambins ir papasakos apie mokymus. Ir jeigu jums tiks, padarysim kažkokią nuolaidą. Ir kaip visada. Karina labus, vėloji. Vėloji. Gerai, žiūrėkit, nėra geriausio draugo ir merginos. Ką reiškia? Iš tikrųjų, nu, man pasisekė, kad aš iš tikrųjų kažkaip taip, nu, aš, man, nežinau, ten kiti, nu, pasako, kad taip, ožiaragis aš, ne, kad jie tokie ten. Bet iš esmės, ne, dešimtmečiais draugauju, ne, dvidešimt, ne, dabar ketvirtis amžiaus, ne. Tai nebuvo planas, tai nebuvo žinojimas. Jo, ir todėl, aišku, man taip sudėtinga ir labai įdomi tema, kai aš pažiūriu, kiti nemoka draugauti, neturi draugų, arba tie draugai ten, du metai naujas, reiškia, nėra gilaus ryšio.
Jie nepažįsta jos 30 metų. Jie negali patarti, jie negali užjausti, tiesiog jie negali va, to ryšio gilaus, gilaus. Ir pasirodo, mes psichologiškai turime poreikių, ja, gauti tą draugystę. Pasirodo. Jo, aš iki šito sakau, ne, čia ne mano asmeniškai, aš suvokiu, nes dažniausiai, ką aš pasakau, čia aš suvokiu pats, man daėjo. Ir aš dalinuosiu su jumis, galit kritikuoti, galit sutikti, nesutikti, nesvarbu. Man tai veikia, ten kitiems veikia, tiesiog aš pats. O čia man nebuvo, kadangi aš moku draugauti. Nu, man taip atrodo, aš neturiu 500 draugų, nu, pažįstamų turiu 100 tūkstančių, ne, bet draugų, jo, bet turiu. Taigi, todėl man, ne mano suvokimas, bet pasirodo įrodė mokslas, kad jeigu to nėra, žmogus neuždaro poreikio. Čia visi paviršutiniški draugai, tu esi vienišas, tu nesijauti, kad tu turi kažkaip palaikymą. Ir tai nebūtinai, kad tu gali paskambinti trečią nakties, nors tai irgi įeina. Tai nebūtinai, kad tave ten žino kaip nulupta ir tau gali sakyti, ne senį ten ar ten mano draugė. Tai yra labai svarbus dalykas. Alvyda, linkėjimas iš Lietuvos. Jo, parašykit draugai iš kokio miesto. Šalies gal nereikia. Taip. Toliau. Labai šitas labai svarbus, blogėjantys santykiai su svarbiu asmeniu. Ką reiškia? Mes visi turim autoritetų ir su to autoritetu mes turim palaikyti minimaliai gerus santykius, o maksimaliai gerinti juos, gilinti. Ir jeigu mes netenkam ryšio, jeigu mes prarandam, įvairiai gali būti. Nu, mes galim daryti nesąmonės ir praras pagarbą. Mes galim tiesiog atitolti dėl kažkokios rutinos, dėl kažkokio tai migracijos, dėl kažkokio tai turėjimo, nežinau, šeimos, taip toliau. Ir mes su tuo svarbiu, va tuo svarbiu. Svarbus tai yra autoritetas, didesnis, mums svarbus. Nes draugas yra jis svarbus, bet kitaip, jisai kaip mes. Nu, draugai, žiūrėk, kas yra draugystė? Vienodį mes. O svarbus tai yra aukštesnis. Kodėl? Nes, nu, žinot, kaip mes visi ten turim savyje ir vaiką. Kiti sako ten. Pažadink savo vaiką, tada, ne, mes turim ir vaiką savyje. Jo, jis yra, jis nedingsta, jis nesitrina, jis yra. Tiesiog mes jo, sakykime, neaktyvizuojam, nes mes suaugę. Kiti ir vaikai apie ir būna. Jie neaktyvizuoja savyje suaugusio. Jo neišmoksta. O taip ir lieka vaikais, ne, infantiliais. Infantilus jaunimas, infantilus žmonės, tai yra vaikai, likę vaikai. Jie vat, nemoka atsakomybės prisiimti, pasirūpinti kitais ir taip toliau. Taigi, todėl tas su to autoritetu, su to didesniu, mums labai svarbu, jeigu mes neturime, mes ką, mes neuždarom poreikį vaiko. Nes tėvai mums su laiku gaunasi jau ne autoritetai, ne? Na, kaip, okei, okay, nu taip gali būti, nu okei, okay, bet kažkas turi būti tokio aukščiau. Todėl, jeigu žmogus nepradirba savo ego, ne, ir jis, tipo, aš pratingiausias, taip toliau, jis nebus laimingas pilnai. Taigi, okei. Okay. O, gerai. O, kaip čia, žiūrėkit. Geras. Kaunas, Pasvalys, Panevėžys, Kėdainiai, Reikjavikas, Norvegija, man atrodo, iš Anglijos, paskui čia Skendžios ir nežinau net kas čia. Ok. Važiuojam toliau. Labai šita svarbi tema. Oi, kaip žmonės šito nesupranta. O, kaip nesupranta šito dalyką. Noriu labai pasakyti, aš tą labai gilį praėjęs, aš buvau atidaręs savo paramos apdoros fondą. Ta poreikis, nu, aš išaugau gimiau Tarybų sąjungoje, išaugau Kaune. Tikrai pas mus nebuvo labai mano bent vaikystės, vauglystės ir jau pilnametystės laikais, kad tu kažkokias ten vaikų namai, prieglaudų šunų, tai jau dabar yra, kur mes galim uždaryti tą poreikį. Ja? Tai pasirodo paramos ir priežiūros trūkumas. Ja? Tai yra, kad mes remia, mūs remia, mes parodom, kad mes silpni, mums reikia paramos. Ir plus mes parodom, kad mes stiprus ir paramėm kažką, padarom nemokamai, netlygintinai, savanoriaujam. Tai uždaro irgi mūsų poreikiai ir pasirodo, mes padarom, nu, tampam labai laimingi. Įrodyta, kad žmogus, žmogaus, nu, hormonai, bet aš taip jau moksliškai, ne, endorfinų hormonas, man atrodo, pirmoj vietoj, nu, tai yra daugiausiai įsiskiria, laimingiausias žmogus, kada jis padaro kažką pat savo rankom sukuria. Tai yra, nu, sukuria ir kažkam duoda. Tai moteris kada laimingas gamindamas valgyti šeimai. Supranta, tai moteris nesupranta vyro, kuris žyba pinigus, jisgi negali sakyti, va, pinigai sukūriau. Jis duoda pinigus, o moteris viską daro dažniausia. Ir galvasi, jis turi eiti kažkur, tai mamutus medžioti ir taip toliau, ir jis ten laimingas tampa. Tuo vyras darbe, nes jis ten padaro kažką, nu, ir galva, bet įrodyta, kad rankom darant, mūsų akis žiūri, smegenys reaguoja ir mes jaučiamės, nu, tiesiog numeris vienas, man atrodo, numeris vienas, nors ten gerai, trejetukė, laimės. Tai yra tas kūryba,
Konstravimas, darimas savo rankom. Padaro labai laimingą žmogų. Labai laimingą. Jo gyvenimas toks įgauna prasmę. Nu, tai mes tokie įdomūs sutvėrimai, kodėl taip yra, aš nežinau. Nežinau. Tai va. Todėl padėti kitiem, paremti, tiesiog net ten nueiti, žvakę nupirkti, pastatyti bažnyčią, tai jausit, taip jaučiate, kad kažkokią atlikot pareigą, tai yra jūs uždarot poreikį, kad jūs net, aš žinau kodėl. Prieš 100 metų to nebūtų. Bet dabar mes labai daug gaunam nemokamai. Labai daug. Ir jaučiam vidų skolą. O kaip ją gražinti, nesupranta. Ir iš tikrųjų ne visada galima gražinti. Dabar kaip jūs man gražinsite, jeigu jūs kažką čia sužinojat faino, ne? Kaip jūs man gražinsite, jeigu jūs pas mane neteisit mokintis universitete, jūs negražinat. Ir ta psichologinė skola vidų, jinai sėdi. Ir jūs galvojat, kas tai yra, kodėl. Ir kartais mes net nenorim, jūs visi tą žinot. Mes net nenorim, jeigu mums žmogus daug kartų padėjo, mes nenorim pasiprašyti vėl pagalbos. Nu, jeigu mes aktyvizavom sąžinį, nes yra žmonių, tai jie ten. Nu, normalus žmogus, tai vadus, jis sako, man nepatogu, sako. Kodėl? Disbalansas ir jis yra nelaimingas. Kaip įdomu. Taigi, ok. Šiauliai, Vilnius, Kaunas. Fainai. O, 100 turim žmonių. Liuks. Taip, žiūrim. Kaip jums patinka? Uždėkit kokį laiką, pasidalinkit, uždėkit širdutę. Ką nors. Pasidalinkit su draugais. Lina parašė, po turtingo užsakymo į savaitgalio, už 10 dalį sumos su dukra pripirko maistelio globojantį šuniuką kačiuką. Nu, va, tarkim, jūs kaifuojat. Nu, aišku, mano nuomonė yra apie tas visas prieglaudas, ne. Bet iš esmės, jūs uždarot ir jausmas super, labai gerai Lina parašė. Taip, jūs jaučiatės, kad, nu, jūs gavot, duokit. Aš turėjau paramos labdaros fondą ir supratau, kad tam aš esu per mažas, kvailas ir durnas. Ir aš jį uždariau. Todėl, kad tai yra labai didelė atsakomybė, labai didelis darbas, nes taip švaistytis ten pinigais, padėti, kad tai yra pakenksi daugiau. Tiesiog aš negalėjau, man sąžinė neleido ir supratau, kad tai galbūt kada nors, čia yra, nu, tiesiog, čia turi sueiti. Taip žvaigždės, kad to užsiimt. Čia yra labai labai didelis darbas, kurį reikia, aišku, atlikti labai sąžiningai, nu, labai sudėtingai, iš tikrųjų, kad padaryti, kad būtų nuo to gerai realiai. Tai va. A, nu, Lina, okei, okay, nu, tiesiog viskas gerai, viskas gerai. Okei, okay, važiuojam toliau. Taip, paramos, supratau, aha, taip. O, šitas labai irgi geras. Su paaiškinimu bus. Bandymas kontroliuoti, dominuoti ir manipuliuoti kitais. Tai yra, ką, žiūrėkit, paprastai. Bandymas žeminti kitus ir save išaukštinti. Tai yra viskas. Tad ta žmogus nelaimingas, o jūs neadekvatus. Ja? Todėl tai yra, padaro irgi kaip nekeista nelaimingų. Kodėl? Žiūrėkit, pagalvojama, kodėl gali nelaimingų, kodėl? Ne vienas žmogus, nu čia papildymas, ten bus keletą punktų, ne vienas žmogus negali būti laimingas, jeigu jo veiksmai, žodžiai padarė kitą žmogų, privertė žmogų, jausis blogai arba padarė jam blogai. Jis negali. Ir todėl, nu joks nusikaltėlis niekada nebus laimingas, tai yra neįmanoma. Ir todėl jie narkomanai, recidyvistai, taip toliau, viskas paprasta. Ja? Nu. 10 dievų įstatymų ir taip toliau, čia viskas okei. Okay. Tiesiog aš padariau tai šiuolaikiškai, ne? Kontroliuoti, dominuoti, manipuliuoti, nu, kad suprastumėt. Nes 10 dievų įstatymų reikia jas paaiškinti, ne, papasakoti. Okei. Okay. Taip, okei, okay, Elvyda, super, važiuom toliau. Šitas labai fainas, labai fainas. Spėjat jūs, tikiuosi. Bandymai pakeisti žmonės, kurie nenori keistis ir neprašė. Ir čia labai sunku mūsų ego susitaiko, ypatingai, jeigu mes staiga kažką tokio, nu, pakeitėm savo gyvenimą labai, ne, kažkaip pakeitėm, ne, nu, nežinau, gavom paaukštinamą, uždirbom pinigų, nupirkom kažką, įsikraustėm kažkokį, nežinau, būtą namą ar kažką, nu, atrodo viskas, mes jau viską žinom, čia vaikai gimsta būna, viskas, viskas žino, kaip visus pasaulio vaikus jau žino, kaip auklyti, kaip išaugdyti ten, jo, čia šitas dalykas, tai yra, kad, jo, tarp kitko, įsivaizduokit, kaip man sudėtingai sekasi, sekasi geriau, tikiuosi, seksis dar geriau, nepatarinėt, nors aš 100% žinau, kad tai padės. Jūs nesivaizduojat, kaip sudėtinga. Nu, jūs įsivaizduojat, jeigu čia žiūrit, jūs domaitės, jūs skaitot knygą, žiūrit mane, žiūrit kitus, tikrai daug žinot ir tikrai turit visokių, ne, ir instrumentų, ir metodikų, ir žinių, ir galit patart realiai, o negalit. Domiai. O dabar užduodam klausimą, a, tai kaip aš nuo to būsiu nelaimingas? Tokia tai yra, tas paskas buvo prieš tai. Mes kenkiam žmogui.
Mes kenkiam žmogui. Mes duodam 5-mečių vaikui dažadot vairuoti Ferrari. Ja? Mes duodam iš mažo vaikų aštrų peilį. Ja? Sakysi, ne ašgi patarimą. Koks patarimas? Žmogus, jeigu kažko nedaro, reiškia, jisai nėra pasiruošęs tą daryti, tai yra jūsų visa motivacija, kažkokia ten atskleidimas dalinės informacijos ar kažkoks ten spyris į šikną arba ten kažką, tai yra tik dalis, kurį gali sumotivuoti, jis nueis pabandys, nusivils, nudegs ir užsiskleis. Tai ir jūs jam realiai 99% pakenksit. Suprantat? Aš dabar neįsiu metodiką, tai ką niekam neatsikinėti, nu gerai, sakysiu. Kaip patarimus dalinti. Tik tada, jeigu žmogus pats paklausė, jūs matote, kad jis pasiruošęs tam, riziką sunku, ir jisai darys viską, ką jis pasakė. Konkrečiai pritaikys. Tada ok. Lina sako, nelaimingi, nes nepavyksta pakeisti. Nu taip, taip, čia, nu, jo, čia geras irgi atsakymas. Pilnai taip gali būti. Tu, niekšelį, pas mane pasikeisi, ne? Ok, geras. Taip, gerai. Šitas labai įdomus. Nepagarbos rodymas. Kažkas sakys, nu tai tu nemandagus, nekultūringas, taip toliau. Žiūrėkite, čia eina viskas tas pats. Aš nenoriu labai gilintis, nes laikas spaudžia, o dar liko 10 punktų, 9 punktai. Žiūrėkite, čia irgi eina prie to, kad tu žemini, aukštini save. Toliau, tu priverti žmogui jausis blogai, nors jis turi nusipelno, nes jis yra toks, jis yra. Toliau, kas yra pagarba, nepagarba? Kas tai yra? Tai yra ryšys tarp žmonių, nu, teigiamas, geras ir gražus. Viskas. Žiūrėkit, bet tas ryšys prasideda pas, nu, mūsų viduj, kaip aš jaučiuosi. Žiūrėkit, gi, ką turi, to tą ir daliniesi. Nu, negali būti laimingas, o atiduoti, nežinau, ten agresiją, arba atvirkščiai, ten, nežinau, manyti, kad tavo gyvenimas žlugęs, bet, nežinau, pasakoti anekdotus. Nu, aš nėra daug geresnių pavyzdžių. Tai tas pas ir čia. Nepagarba kitam, nepagarba sau. Jo? Ir tu, kaip tu gali būti laimingas, jei tu negerbi savęs. Taip, ok. Taip, gerai. Nu, sako, čia toks biškis spektras buvo, aš taip padalinau, kad būtų paprasčiau atsikinėti. Nu, nes spektras su tokia eilė buvo, panašiai skambančių. Kitų žeminimas, bauginimas, įžeidinėjimas. Ne? Čia irgi panašiai su ta, kai nepagarba, bet tiesiog tu jau turi, reiškia, savyje dar daugiau. Jo? Nes žiūrėkit, koks žmogus, sakykime, kritikuoja. Žiūrėkit, kaip skirėmėsi, jūsų nekritikuoja niekas, kas yra mažesnis už, didesnis už jūs. Kritikuoja visi mažesni už jūs. Nu šiaip, nu pasaulį, aš kaip socmedijų viešas asmo, tai aš suprantu, kad visi, kas kritikuoja, rašo, jie yra mažesni už mane. Ne vienas didesnis už mane asmenybė, žmogus, taip toliau, jis net, jam neįdomu, ne? Tai reiškia, visi žeminimai, reiškia, save žeminė. Pats jis įsigandęs, turi kitus bauginį, gazdinį. Ir taip toliau, tai reiškia, tur viduje nesi toks laimingas, taip nesijauti gerai ir tu reflektuoji, nu tiesiog, tokia refleksija į žmonės. Ok. Taip, nu aš gal porą peršoksiu, nes jie tokie panašus. Nu čia sako, ašgi nesirašiau, tai. Mhm. Taip. Draugai, kaip? Kokių klausimų gal? To išrinksiu kokias 3-4, kur tokias reikia pasakyti, nes 20 minučių liko. A, vat šitas labai sekantis geras, gerai, sekantis labai geras. Labai geras. Nu kaip geras, labai blogas, bet vertas bandymas gauti pritarimą ir bandymas būti ko nors, kas tiktų. Tai yra net parašytos knygos, verslo knygos, kažkada pakalbėsiu apie verslą, ką dabar suprato Harvard'e, kas 6 metų kapitalizmas nenuvedė civilizaciją prarąją ir nežino, ką daryti. Papasakosiu kada nors. Todėl bandymas gauti pritarimą, jo? Bandymas būti ko nors, kas tiktų ir įtiktų. Tai yra, kad nu, nesvarbu, kas priežas psichologinis atvedė, bet nu, kaip gali būti laimingas, jeigu tu bandai būti nesavimi. Viskas, čia yra baisu. Ir baisiausia, kad tai aprašyta verslo knygose, visų žemiausio, kur jūs turbūt skaitė ten, nuo ko tik norite, nuo brantraisio, taip toliau, kad norėdamas gauti, ką nori, sakyk žmonėm, ką nori jie girdėti.
Čia ką knyga būti laimingu. Nu, viskas. O taip formavo mus. Jo, prisitaikyk, prisiderink, pasakyk, ką nori, pameluok, apgauk, svarbu gauk. Tai yra nelaimingų žmonių armija dėl to. Nelaimingų žmonių armija. Ir čia tik vienas punktas, ne? Bet čia kosmosas. Jūs matot nuolatos. Gal ir patys taip papuolate tokius dalykus. Ok, siekti šlovės kaip meilės pakaitalo. Tai yra, suprantat, kas yra? Šlovė, pripažinimas. Žiūrėkit, jeigu mane čia žiūri 100 žmonių, turbūt jie mane myli. Nu negaligi 100 žmonių žiūrėti mane, jeigu aš ne fainas, ne kažkoks super, taip toliau. Tai yra meilės pakaitalas. Tai yra mane nemyli. Jo, jūs žiūrite dėl informacijos, dar kažko, nu, paprikočiu, ką mane mylėti, ne? Tiesiog informacija, įdomi kalbų, koks mąstymas, gal pasimsiu savo kažką čia. Taip, dėl to ir laivas. Bet aš galiu norėti to šlovės, stovėti ant scenos ir toliau. Kodėl taip blogai baigė žvaigždės? Jo, žudosi, narkom. Kodėl? Nes jie ieško meilės ten, kur jos nėra. Suprantat? Klientai, klausytojai, ten, muzikos, ten, žiūrovai filmų, jie nemyli to žmogaus. Suprantat? Ir ta siekimybė, ne, va, ta pripažinimo, statuso, tai žiūrėjau, geros mašinos, laikrodžio, tai yra būtent tie norai, kad aplinkiniai mane, nu, reiškia, atsit myli, nes jie žavys, jie sako, wow, tu kietas, tu ten kažkoks, ten, žinai, ir taip toliau. Ir atrodo, kad, nu, mane myli, aš tikrųjų ne. O mes žinom, psichologiškai žinom, kad mūsų nemyli, mes nelaimingi, turi, kad tai negali pakeisti meilės. Tai yra realizacija, tai yra karjera, tai yra profesija, tai yra darbas, viskas, taškas. Ir meilės jūs ten negausit. O bandymas gauti padaro žmogų nelaimingu. Čia tarp kitko prie darbo irgi taip pat. Nu kokia dabar paranoja dėl to darbo? Kiek čia dabar tas ojezo, emocinis teroras, pas jūs linkedinę pažiūriu, nu aš negaliu net netrolinti, nu, ten tiesiog komedija, ten tokie visi kostiumuoti, super nuotraukos profesionalios, įgūdžiai patvirtinti, ten diplomai, atestatai, tiesiog ten, wow! Bet jie emociškai, jos ten kažkas ten, nežinau, terrorizuoja. Nu čia toks absurdas, tokios manipuliacijos, įsivaizduokit. Kas vyksta su pasauliu, aš nežinau. Jis labai dabar, aišku, švelnus ir fainas. Dėl to galbūt taip viskas vyksta. Nes galim sauliais kūstis, negalim sauliais būti silpnais. Nu, žiūrėkit, duodu jums tokį vieną užduotį. Ne užduotį, o tokį klausimą. Ar yra emocinis teroras? Nu, tarkim, teroras, ten dar kažkas, ne, ten, gniuždymas žmogaus. Jeigu, pažiūrėjau, 100 žmonių pasakai kažkokią frazę. 99 jie nieko. Jiems nesvarbu. O vienas sako, man teroras, eina ten, nežinau, policija, skundžiasi, dar ką nors man terorizuoja, jo, ten eina į teismą, taip toliau. Įsivaizduokit. O dabar tai vyksta. Nu kažkas susigalvoja, kad, vat, aš jaučiu, tie mane čia spaudžia, mane ten ką nors, privertė jaustis ten kažkaip. Įsivaizduokit, kokias man absurdas. Tai, kas nepamatotina, negali būti svarstoma. Tai, ką negali identifikuoti, negali būti diskutuojama apie tai. Tai yra iliuzija. Ir dabar iliuzijoje mes mūsų pasaulis gyvena. Dėl to jis toks sudėtingas. Ok. Taip. Nu, šitą 15 nesakysiu, čia sukels skausmą kitiems, sukels skausmą gyvūnams. Todėl čia klausimas visiems medžiotojams. Kodėl jums patinka žudyti gyvūnus? Iš malonumo. Ta prasme. Taip. Taip, taip, taip. O šitas geras, svarbus irgi toks, skirsiu, nes taip prirašyta tiek daug. Taip. Ok. Kristina, ačiū. Malonu. Dangolė, gerai, ačiū. Taip. Ok, neskaitysiu, kaip mane čia gyrė. Taip, Karolina sako, mano. Sako, kiti tyli, ne, palaukit, kažkur mačiau. A, va. Alvida, būtent aš visada esu. Facebook, kodėl šokinėja jisai komentarai? Ja, noriu perskaityti, aš peršoka. Taigi, būtent aš visada esu savimi ir kaip netiktų, sakau tiesą. Man nepatinka save užspaus. Mane vyras myli to, kokia esu ir jis nesistengia pakeis manęs. O aš jį. Super. Super. Reiškia, jūs du adekvatų žmonės, kurie supranta, kad kiekvienas yra įvairus,
Aišku, jūs, jeigu jūs ilgai santykiuose, akivaizdu, kad jūs nesuprantate, nesakote, aš idealus. Jūs sakote, na, nu, aš stengiuosi pakeisti, būti švelnesnis, o čia būti gal konkretesnis, o čia galbūt punktualesnis. Aš stengiuosi, bet aš esu toks. Jo, bet aš stengiuosi. Ir, aiškiai, jūs atitikote viens kitą. Nes santykiuose svarbiausia atitikti viens kitą. Nes jeigu jūs nesurasite savo žmogaus, kuris atitinka, jūs bandysite keisti viens kitą. Santykiam bus galas. Suprantat? Versle. Irgi reikia komandos. Ką reiškia komanda? Visi skirtingai atlieka visi skirtingas užduotis, bet daro vieną darbą, vieną projektą, vieną verslą. Suprantat? Santykiuose irgi turi atitikti. Viens kitą. Suprantat? Aš apie tai kalbu santykiu pats. Taip, palaukit, ką aš čia norėjau? Ai, nesugebėjimas nustatyti asmeninių ribų. Labai keista, ne? Atrodo, nu gerai, šitas naglas, šitas lenda į akį, atrodo, prie ko čia? Ne? Kaip tai? Bet iš tikrųjų, jeigu žiūrėti plačiai, labai plačiai, mes viską pasiekti galim tik su žmonėmis. Ir kažkas sakys, aš einu į darbą ir nieko nematau, dirbu. Nesąmonė. Jūs, ką jūs nebedarytumėt, jūs darot žmonėms. Gal jūs nedarot tiesiog į klientų, tiesiog kažkam, bet vis tiek jūsų visi poelgiai, visi veiksmai nukreipti į kažką. Kažkas kažką gaus, nes kitaip jūs negautumėt atlyginimo, pinigų. Atitinkamai, viskas yra dėl žmonių daroma. Viskas dėl žmonių. Dabar, žmonės, jūs norit bendrauti su kokiu žmogum, kuris yra mandagus, turi ribas, jūs žaučiai jūs, nelipa į akį, visi kas taip. Reiškia, tai irgi, kokie jūs esate ir kiek jūs nustatote ribas. Tokie žmonės su jumis bus taip pat. Nu, nelys ir nustatys, atitinkamai pas jums bus gražus santykiai. Kas yra, nu, gražus žodis, subalansuota, pusiausvyra, ne? Tai yra, kas yra, kas yra. Kas yra sąžiningumas? Tai yra balansas tarp gauti ir duoti. Jo, kai sakau, aš jaučiuosi nesąžiningai. Tai yra disbalansas tarp duoti ir gauti. Tai tas pats ir čia. Nu, ok, trumpai. 10 minučių liko. Taip. O, paskutinis šitas labai geras. Taip. Ok. Nu, sakau, čia nėra paruoštukas, bet mačiau, kad labai daug komentarų. Tai nusprendžiau pasisakyti. Gerai, paskutinis. Nerealus socialinis palyginimas. Nu, čia akivaizdu, ne? Kad iš esmės aš matau, aišku, nu, dabar pasakyčiau, aš matau daugiau pliusų, tarkim, daugiau privalumų ar daugiau trūkumų tame, ką mes matome socmedijoje, ne? Mes matome, kai gyvena ten. Konanas McGregoras, ne, mes matom, kaip gyvena dabar, vat, serialas įdomus išėjo Stalonė šeima, ne, Stalonė šeima. Ten Švarcnegeris išleido savo, nu, serialą apie savo gyvenimą, ne, nu, tai yra wow, ne, dėka interneto technologijų mes galim paliesti kažką įdomaus. Tai didžiulis privalumas. O koks didžiulis trūkumas? Mes dabar kalbam, kas trukdo būti laimingu. Čia aš valandą aušinu burną. Kas trukdo mums būti laimingu? Tai yra nerealus socialinis palyginimas. Ką reiškia nerealus? Reikia pripažinti realiai, kad aš negaliu atkartoti Švarcnegerio ar Stalonės ar Masko kelią. Aš negaliu. Bet žmonės nenori to pripažinti. Ir su iliuzija tokia, ne? Maloni iliuzija, kad o, jeigu aš turėčiau 100 milijardų, ar aš būčiau super žvaigždė. Jie save lygina, tai padaro labai nelaimingų, nes mūsų protas, pasąmonė supranta, kad aš esu čia, o tie žmonės ten Marse. Ir nuo to mes konkrečiai jaučiamės nelaimingi. Konkrečiai. Ja? Kaip aš sakau, nori pas jūs gerai, pažiūrėk į apačią. Nu, į mažesnius žmonės. Nu, mažiau uždirbančius, netokius ten, nežinau, gražius, fainus, nustatykit savo kriterijus. Nori pas jūs blogai, pažiūrėk į viršų. Žmonės ten, nežinau, gyvena rūmuose, turi savo lėktuvą ten ir taip toliau, taip toliau. Aš dabar kalbu ne apie laimę, o kalbu apie palyginimą, kuris padaro mus nelaimingais. Ir tai labai labai saugokit savo vaikus, nes vaikai maksimaliai greitai iškreipia savo psichiką ir tampa viskom nepatenkinti. Viskom. Jo? Jie gyvena rojui. Rojų galimybių. Jo, rojų, ką gali pamatyti, sužinoti, kur pabūti, keliauti. Rojus. Tiesiog nu, kosmosas, mes to neturėjome, mūsų tėvai išvis nieko neturėjo, net seneliai iš viso ten troboj gyveno mediniai, ne? Suprantat, ne? Rojų gyvena ir jie nepatenkinti, jie suraukti snukiai pastovi. Kitaip nepasakysiu, suraukti snukis pas vaikus, 7 metų, 10 metų, 14, telefonas senas, čia ta draugė taip, čia tas tenaip, čia taip, visi nepatenkinti kažkom.
socialus, nerealus palyginimas. Neuždrausit jūs to. Jo? Ir nereikia blokuoti, kad ką tu čia žiūri, tu niekada toks nebūsi. Jūs nežinote ateities. Mes kalbam apie dabartinę laimę, nes jeigu dabar vaikas, žmogus, jūs supras, kad tai yra beprasmis palyginimas, beprasmis, kad galima pažiūrėti va čia aplinkui ir realiai pasimatuoti, sakykime, ne, nu realiai, okei, okay. Va čia šita draugė geriau mokinasi, o šitas ten vasokas, ten greičiau prabėga, nežinau, 100 metrų. Okei, okay, aš galiu aplenkti jį ir žmogutis arba jūs pradėsit progresuoti. O kaip mūsų protas, mūsų psichika stabdo į progresą, aš noriu būti Elonu Masku. Nu, jūsų protas ten viduje sako, jūs, ta prasme. Nu, čia kiek šans, kiek galimybių. Ir todėl reikia neblokuoti, bet aišku, kiek įmanoma maksimaliai blokuoti reikia. Save nuo skrolinimo tik toko Instagram ir žiūrėjimo ten, Birkin rankinukai, Hermes rankinukai, Rolls Royce'ai, wow, jūsų protas lygina. Lygina. Jūs gaunat pradinį endorfiną, nes pamalonina savo akį, ten gražu, fainai, gali pasakyti. Ir po to endorfinas nusėda ir pas jūs didžiulė nelaimė viduje, nes jūs suprantate, kad jūs niekada to neturėsite. Kad niekada to taip negyvensite, nes iš esmės taip niekas negyvena. Jo, aš žmogus, kuris gyvenęs visur. Jo, aš buvęs nuo San Francisco iki ten Los Andželo, aš gyvenęs Monake, Kanose, nu, aš visur buvęs, Londone, Maskvoje, Kaliningrade, jo, visur. Nėra to gyvenimo. Suprantat? O tas 0,5% ten tam tikrose vietose, rajonuose, jo, kur tiesiog ten, kaip aš sakau, ne, ten, nežinau, 100 šeimų, ne, tai todėl, čia man šitas labai įdomus, kodėl, nes man būdavo tokių situacijų, kai kažkas atvažiuoja iš draugų ir pamato kokią nors laivą, o tas laivas, nu, valtis, ne, kaip sako, ten 200 metrų ilgio. Ir jis sako, ir kainuoja milijardą. Ir žiūri tą kaip namą, kaip, žinot, kaip kokie 3,9 aukščiai, ne, dydis, ilgis. Ir jam nukrenta nuotaika. Ant tiek, kad sako, nu, viskas, ir tu išvažiuoji namo. Aš niekada to neturėsiu. Tai yra, suprantat, kas yra socialinis nerealus palyginimas. Bet jis palygino save su to, kam lygins save su to. Todėl labai būkite atsargus. Laiptuką aukščiau. Čia gyvėl technologija. Ir todėl ne visi supranta, kad tai, ką aš duodu, tai yra tokie nejuntami, protinga informacija, kurią galima suvirškinti neskausmingų, normalių būdų ir nejučia keistis. Jūs suprantate, nu, nejučia, nugi vaikas, pažiūrėkit, pradžiai jis ten valiojasi, paskui galvo kelią, ne, po to jis ten keturiom, po to išliaužė, o išliaužė, po to keturiom, po to ten tai. Tai nejučia, jūsgi nesakot vaikas, jis dabar guli, o dabar, nežinau, bėg krosą 100 metrų. Tai yra, nu, suprantate, raida sutrinka, raida sutrinka. Minimum, ką galite gauti, yra nelaimingi būti. O šiaip sužalot žiauriai. Tai vat, viskas. Ačiū, draugai. Tiemų matot kiek, bet vis tiek iš tos visada aš bent stengiuosi padaryti kažkokią tai sistemą, kurią galim pritaikyti. Kam įdomu, dar kartą Viktorai dėk nuorodą, užpildykit kontaktus, jums paskambins, paklaus, kur norit, kokių rezultatų, ką norit pasiekti, kokie tikslai ir tikėtina, turėsim tokių mokymų, pasiūliusim ir šausite viršų. Saugiai, savo greičiu. Va, kas svarbiausia. Savo greičiu. Ok, draugai. Ačiū visiems. Smagu, kad buvote. 100+ žmonių. Gražus vakaras. Jums dar gražaus likusio vakaro. Švęskit vasarą ar gyvenimą. Ne, taigi, ačiū labai. Ate.